Labas vakaras visiems, kas mane klausote. Šiandien trumpai tikrai norėjau pakalbėti vėl apie tos pačius naujosios Lietuvos gelbėtojus ir apie tas manipuliatyvinės jų technologijas, kaip jie manipuliuoja žmonių jausmais ir aplamai, kaip jie sugeba save parodyti, kad jie yra kažkas tokio aukščiau negu tas paprastas žmogus. Va, paimkime mitingo organizatorių Raimondą Šimaitį. Tarp kitko, aš žinojau, kas jis toks per žmogus, bet nežiūrint to, aš ir savo video įrašus, ir mačiau Vaidas agitavo žmonės, kad reikia važiuoti į Vilnių ir protestuoti prieš nekilnojamo turto mokestį. Nesvarbu, kas tą mitingą, kaip minėjau, organizavo, svarbu buvo atvažiuoti, sutikti bendraminčius ir sukurti tą agregorių, parodyti Lietuvos administratoriams, pažiūrėkite, kad žmonės nesutinka ir protestuoja. Bet aš nekaltas, kad kalbant tokiam demagogui kaip Petrui Gražuliui, kaltinant nekilnojamo turto mokestį, mokesčio kaltininkus, jis kaltino Čmil senelį, tankistą, ir kada jo tų kliedesių klausosi minė ir jam ploja, tada atleiskite, čia yra tikrai ne mano kaltė. Bet nežiūrint į tai, kaip sakiau, aš agitavau kaip tik važiuoti į mitingą ir protestuoti. Bet važiūriu, Raimondas Šimaitis po mano įrašų, po to mitingo kritikos siautėje Facebook'e ir daro tokius komentarus, rašo komentarus, kurie tikrai yra, galima sakyti, visiškai ne kritiko, patyčios, ir nesvarbu, kaip jis ten prasivardžioja, bliudeliai ar panašiai, bet jo tas požiūris į nepasiturintį žmogų tikrai yra stulbinantis. Na, perskaitysiu aš jums tą komentarą ir patys jūs suprasite, gal ne visi matėte. Štai kai jis rašo, gerai sujudo konservų žiurkės, cypė per visus galus visokie bliudeliai, suprask, čia Lėkštutis, jį tai pravardžioja tos Facebook'o kobros, tos pačios moterėlės, nenoriu išvardinti čia jų vardų, kurie klausote, suprantate, kas tai per žmonės, ir keliartukai, matai, nepajėjo iškart nekilnojamo turto apmokestinti, skauda jums, o ne Landsbergio pašluostis. Čia jis apeliuoja, kad mes labai pergyvename, kad nekilnojamo turto mokestis buvo atidėtas, kas yra visiškai kliedesiai. Toliau jis rašo, o dėl mano namų nepergyvenk, per protestą pasakiau, kur mano namas stovi. Tu ten net aro žemės neįpirktų. Matyti, jis rašo kažkokiam žmogui, ne man, aišku, rašo, komentuoja kažkokiam žmogui, kuris, matyti, yra nepasiturintis ir gyrėsi, kad tu ten net aro žemės neįpirktum. Bet ne tau suprasti, kad nebūtina ubagu būti tam, kad kažką dėl kitų padarytum. Smegenų lygos baisus dalykas, dėja dažniausiai neišgydomas, na ir čia jis toliau klėdė. Esmė, kad jo požiūris į save labai skaito, matyti turtingų, pasiturinčių ir iš aukšto žiūri į tą nepasiturintį žmogų. Aš tai galvojau, kad jis yra grinai konservatorių žmogus ir tokie vat mitingai, visos tos akcijos tikrai yra gerai planuotos ir nepraeina be mūsų Lietuvos administratorių saugumo įsikišimo, ir tai rodo, kada norėjo kalbėti žmonės, jis ten leptelėjo frazę, kad lai kalba, svarbu, kad nekalbėtų blogai apie Europą ir kitas nesąmonės. Na, grinai konservatoriškas požiūris, bet kaltinavo kitus konservatorių, kad visi kiti, kurie masto kitaip nei jis, kad jie yra konservatorių pašluosės. Tai tokia technologija ir tai daro ne vienas. Jis nėra tikrai ant tiek durnas, kad tokių dalykų nesuprasi, bet jis puikiausiai žino, kokia yra bandomenė, yra kvaila, ir va tokios etiketės ir tokie vat įrašai daugam limpa ir jie pritikė. Na, norėjau dar vieną jums parodyti manipuliacinę techniką ir perskaityti Nidos Vasiliauskaitės komentarą, nežinau, kam jis čia buvo skirtas, bet
Štai ką jį rašo, paklausykite įdėmiai. Čia oponentas jai oponavo, kad rašo, na, aš ne už celofaną, kurio tikrai nežinau, nepažįstu. Tačiau ar teisingai yra brukti tą neigiamybių balą ir profesorių Eduardą Vaitkų? Čia turima galvoje tada, kada Nida Vasiliauskaitė sulygino celofaną Lobovą su profesoriu Eduardu Vaitku. Ir ta žmogus daug pasiekęs mokslo ir gyvenime ir ne todėl, kad kažkaip nemastytų, jo tvirtos politinės nuostatos yra už tokią Lietuvą, kurią valdytų vėlgi patys lietuviai, ne užsienio statytiniai, bet lietuviai. Čia rašo žmogus, kuris oponuoja Nidai Vasiliauskaitei ir štai, ką ji atsako, labai teisinga. Tame prasme, kad tikrai teisinga palei jos požiūrį prilyginti Eduardą Vaitkų prie tokių veikėjų kaip Lobovas ir celofanas. Štai ką jį toliau rašo. Ne, jo nuostatos už Lietuvos tapimą Rusijos protektoratu. Jo tai Eduardo Vaitkaus nuostatos. Geriausiu atveju. Tad tik nereikia Šimonytė irgi daug pasiekusi gyvenime į ką. Čia Nida Vasiliauskaitė viešai teigia, kad Eduardas Vaitkus, jo politinės pažiūros yra tokios, kad Lietuva taptų Rusijos protektoratu. Aš asmeniškai niekada nesu girdėjęs iš Eduardo Vaitkaus tokių pasisakymų, nes, kodėl aš taip sakau, kadangi aš faktiškai seku jį jau labai senai, kiekvieną jo įrašą, kiekvieną jo pasisakymą ir niekada jis nėra taip pasisakęs. Anaip tol, jis yra už įstatymo diktatūrą, už Lietuvos nepriklausomybę ir nepriklausimą jokiems kariniams blokams. Ir jei Eduardas Vaitkus savo įrašuose, pavyzdžiui, reikšdavo savo nuomonę, kad ir yra daręs įrašus, rašė savo nuomonę ir apie žymėją Putino kalbą, Müncheno konferenciją ir jis yra minėjęs, kad ir kalbėjęs apie tos Rusijos reikalus, apie Rusijos saugumo reikalus ir citavęs Putino Müncheno kalbą. Bet tai ne, tokie pasisakymai nesako, kad Eduardas Vaitkus yra už tai, kad Lietuva taptų Rusijos protektoratu ar panašiai. Bet Nida Vasiliauskaitė daro viešą tokį pareiškimą, kad va žiūrėkite, jis yra rusofobinis ir jo vienai per kitaip reikia vengti. Nežinau, aš galvoju, kad viduje jinai supranta, kad nėra tai, bet čia yra tokia politinė technologija pamesti tai bandomenį, kad būtų užklijuota Eduardui Vaitkui va tokia neva prorusiška etiketė. Ir tai jie daro sąmoningai. Nes iš tikrųjų dauguma žmonių nepasižymi kritiniu mąstymu ir tiesiog va perskaito tokį komentarą, mat, Nida Vasiliauskaitė kažkam yra autoritetas, ji pameta tokią tezę, va, prorusiškas Eduardas Vaitkus ir tie žmonės, kurie gal ne visi sekė, ką yra kalbėjęs Eduardas Vaitkus, jiems prilimpa tai ir taip va yra pasiektas rezultatas. Tai yra tikrai labai negarbinga. Dar kartą perskaitau, ką ji teigia. Ne, jo nuostatos, Eduardo Vaitkaus nuostatos už Lietuvos tapimą Rusijos protektoratu. Geriausio atveju. Koks tas blogiausias atvejas pagal Nida Vasiliauskaitė, matyt, ji net kol kas susilaiko. Tai yra labai liūdna ir tai yra va tokie reikalai. Dabar paklausykime vieną video ir jums parodysiu, kad lygiai vienas prie vieną tas pats variantas. Tu gali tuo metu nežinoti. Ir aš laukiau, žiūrėjau, kas čia vyksta. Tai kas atsitiko? Staiga Tapino televizija, Tapinas. Tapinas ir Lėkštutis. Sugebėjo Lėkštutį parodyti, jūs galit patikėtum. Ne. Ir man tai buvo keista. Ir po to, kad aš esu toks pats, reiškia, sisteminis, pakartoja Kęstutis Masiulis žinių radijo laidoje. Na tai, konservatoriai su Tapinu. Tai žiūrėkit, nematot vienos grandinėlės. Matau.
Na, visi girdėjote Vėgėlės pasisakymą Rūtos Janutienės laidoje. Ignas Vėgėlė pritempė tai, kad Tapinas vienaip ar kitaip yra susijęs su Lekstučiu. Jeigu Tapinas yra susijęs su konservatoriais, reiškia ir Lekstutis yra susijęs su konservatoriais, kas yra visiška nesąmonė. Pritemti, kad Lekstutis yra konservatorių žmogus, gali tik tai visiškas idiotas. Kaip tai daroma? Ignas Vėgėlė nėra toks žmogus, jis yra protingas, jis puikiausiai supranta, ką kalba, kodėl jis taip daro. Jis daro tik dėl vieno dalyko. Jis puikiausiai supranta, kad didesnė Lietuvos dalis yra nekritiška, yra ją galima manipuliuoti ir jis pameta va tokią mintį ir pasiekia rezultatą, kadangi jis supranta, kad Lekstutis turi kažkokią tai auditoriją, kuri vienai par kitaip veikia Lietuvos politinį lauką. Reiškia, reikia jį gesinti vienai par kitaip. Ir va pasakoma tokia, turbūt matėte, kaip kokia buvo Igno Vėgėlės kūno kalba. Jūs matote ten tą sąsają tarp Tapino ir Lekstučio. Visa tai yra skirta bandomeniai, skirta masiai, kad ją tiesiog suklaidinti. Tai yra politinės jodos technologijos ir Ignas Vėgėlė puikiausiai tą supranta. Jis tai daro sąmoningai. Na, paklausykime dar vieną video. Toliau mačiau ir Vaidą Lekstutį su jo mokiniu Vygantu Kelertu Matrica. Jie ten irgi visus trolina negyvai. Aš tik nesupratau, kam jūs žmonės, nu dirbtumėt iš karto su sistema, būtų aišku žmonėm, kam reikia vaidinti kažkokią tai ten opoziciją, kažką tai va tokio. Na, nesuprantu, nuoširdžiai nesuprantu, kokie tikslai. Na, atrodo, Kazimieras Juraitis yra kitoje stovykloje, bet sulaukęs taip pat daug kritikos iš to pačio Vaido Lekstučio, jis taip pat pritempinėja, puikiausiai supranta, kad nebuvo jokio trolinimo, kaip jis ten sakė video, kad Lekstutis su Kelertu vaikščiojo po mitingo ir trolino visus. Mes visiškai nieko ten netrolinome, o jeigu ir troliname, tai troliname paskutinius tos sisteminius, kurios adekvatų žmonės iš tikrųjų jos turėtų visus apmėtyti su puvusiais kiaušiniais, tai ten buvo ir Naglis Puteikis, kuris buvo truputį patrolintas, nors ten jau buvo paklausta konkrečių klausimų, taip pat Petras Gražulis ir Rūta Janutienė. Na, ką reiškia visus ten trolino. O aš pat šalia buvau, girdėjau, kaip gavo Tutkus tikrai labai nepatogius klausimus, kodėl jis varo Lietuvos žmonės, kurie nepritarė NATO iš Lietuvos ir Tutkus ten klėdėjo, galų gale priremtas prie sienos pasakė, kad aš ginčiau Lietuvą kartu su NATO, bet Kazimieras Juraitis tai įvardina kaip trolinimą ir kad mes turėtume tiesiai eiti dirbti į sistemos labui. Jis tai daro tik dėl savo to elektorato, dėl tų žmonių, kurie jį palaiko, nes puikiausiai žino, kad jeigu jį žmonės palaiko, tą bet kokią nesąmonę jis pasakys, jį tiesiog va taip ir prilipsa. Ir ką jau ką lyginti Lekstutį mane dirbančių sistemai, tai tiesiog yra nu, visiški psichiniai kledesiai. Bet nesvarbu, tie manipuliantai, kokioje yra stovykloje, manipuliuoja visi, manipuliuoja ir taip vadinami tie opoziciniai kandidatai, va, Juraitis Šegrina manipuliacija ir jokio nuseklumo, jis tai ir rinks parašus už celofaną, tai rinks jis parašus ir už Tutkų, jeigu išgrynins tiesą, bet vėliau jis daro video, kuriame sako, kad niekas šiai iš tų kandidatų naujų nėra jokių šansų laimėti ir taip pat tai yra politinė technologija iškart nuleisti rankas, kai pergalė konservatoriams ar sisteminiams kandidatams yra garantuota. Tai tiesiog dar daugiau įneša tos košės žmonėms į galvą ir
Ir žmonės ir taip tame informacinėme amžiuje gauna perteklinį kiekį informacijos, visiškai pasimeta, nebežino, kas yra kas, už ką balsuoti ir vaikšto pasiklydę. Na, va tokios yra manipuliavimo technologijos, apie Nidą pakalbėjau, Šimaitį pakalbėjau, Vėgėlę pakalbėjau, atrodo, apie visus pasakiau. Ir logiškai pagalvokite, toks advokatas kaip Ignas Vėgėlė, kuris teigia, kad Lekstutis yra susijęs vienai par kitaip su Tapinu, matyt, kažkokia konservatorių linija, kam toks pasisakymas logiškai gali būti skirtas? Jis juk puikiai supranta, kad tarp Tapino, tarp tokio Tapino, kurių Lekstutis visą gyvenimą kritikavo kaip sorošinį atstovą, negali būti nieko bendro. Bet va toks sutapimas, Vėgėlė kaip ir konkurentas konservatorių kandidatui, o Lekstutis teigia, kad Vėgėlė yra proamerikietiškas kandidatas, už kurį neverta balsuoti. Kaip ir nuomonė sutampa, Tapinas sako, už Vėgėlę negalima balsuoti, ir Lekstutis sako, kad negalima už Vėgėlę balsuoti. Tada Vėgėlė pasinaudoja tą politechnologiją, pameta, kad žiūrėkit, Tapinas su Lekstučiu yra susiję. Ir tai jis puikiausiai žino, kad ne, bet bandomeniai, va, tokia informacija prilimpa, juk pasakė, va, koks autoritetas, va, kaip yra daroma politika, atrodo, viskas taip labai paprasta, bet žmonės, žiūriu, vis tiek pakimba. Tai tiek šiam kartui, naujienos va, nėra labai geros, va, tik tai gera naujiena, matote, gražias gėlės, jos buvo skirtos mano katytei, kuri praeitą naktį pagimdė 6 mažus kačiukus. Va, ir tą progą nupirkau jai gėlių puokštę. Tai tuom baigiu savo šiandieninį įrašą. Ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų.